suskambo varpelis, pragydo paukštelis, pakvietęs į šventę visus. Jo jautrėje giesmę išgirdo kiekvienas, aplankė pavasaris mus. Nubundanti žemė suvirpino širdis, keliauja vėl viskas ratu. Nėra mus nei vieno, kuris neišgirstų, kaip skamba gamta darnumu. Anksti rytą atsikėlęs, virš laukų čirena vilkas vyturėlis. Ir visiems, kas laukia, neša džiugią žinią. Laikas jau prikelti pavasarį gimtinį. Kelki žiemkentėlį, ragink žemdirbėlį, grūdelius rinksėti, žemę suokėti. Laikas vabalėliams galveles pakelti, o gražiai gėleliai saulė nusilenkti. Ačiū vyturėli, kad visus prikėlė. Ir pavasario tu duris plačiai atvėrė. Jonis, pavasaris. Pavasario saulė švito meiliai ir juokiasi širdį vilioja. Iškilo į dangų aukštai vieversiai, sparneliais plasnoja sausą į sausą vėjelės laukų, bučiuoja gaivina krūtinę, pabirdo, užsklido žiedai ant lankų, vainikų eilė pirmutinė. Vyturėlis, devynbalsis vyturėli, kas tave anksti prikėlė? Rimtą trasą išgirdau ir pabudau. Tyrų vyrų, rūkas sklaidasi virš gyrių, per kalnelį saulė rytas, ei saulutė, labas rytas. Kazys Jakubėnas, 100 vyturėlių, visas 100 vyturėlių, į padangės pasikėlė, kad giedojo, tai giedojo, net saulutė išsižiojo. Patys sprogo iš pavydo ir plynas greit pražydo. Klausyk, apsidairyk, kas tai, kasgi tai, metų skleidžias kaip žiedai. Štai pavasario garsai, giesmelės paukšteliai traukia ir visus laukan šaukia. Čir vir, o saulutė vis aukštyn, vis padangės aukštumų, nepagaili spindulių, darštas spindulius ir glosto, šilta bus kaip vabalai, laikas jau į darbus traukti, nėra laiko saldžiai snausti, bunda jau gamta tikrai, paukščių laukia inkilai, daug aplink gražių garšų ir dūzgimo ir giesmių, kur pažvelgsi jau žaliuoja, pakraštys dar pabaltuoja, gali galvytės gėtytas, baltos snieguolytės, štis tikrai, jau sugrįžo vyturiai, savo giesmelę čiulbėjo, štai pavasaris atėjo. Vygelė spalvota, tėvelis nupirko, vygeliai toks mažas paukštukas pravirko, man liūdna, man šalta, esu aš toks vienas, nei sesės, nei brolio, jį guodė varnėnas, paukštuk, neraudokį, aš būsiu tau brolis, kur žydi lelijos, kur ievas keroja, mes žaisim, mulbėsim, nebūsi toks vienas, žibės mums prie upės geltonos purienos, paukštukas ir vėl rauda, dar noriu ir sesės, jei rytą ankstyvą raudos jo klauseisi. Pasiūliu paukštukui ir savo draugystę,
maža jo širdelė džiaugsmu tepragysta. Kapuokas tempė, klumpa kojas sokti tempė, maivos tempė, kuodą krato, negaliu visok be batų. Buvo batai, bet kiauri, palikau juos pagyry. Jeigu tai tikrai tiesa, tempė, sok vasa. Kęstutis Ivinskis kregždutė visą dieną kregždė melsvą dangų karpo, kad pasiūt galėtų debesėlį švarką, beržui tam prie kelio, pajadaus apsiausto, žemuogiai suknelę, paviškiai, rausta, iš mažų skiltelių, tepasis takelį, takurį vaikutį, Dalsas sapnelį, rytas spindulėlis, kaip pabelsti langą, skriesk maža kregždutė, vėl karpyti dangų. Striksi žvirblis prie balutės, pasišiaušęs, pasipūtęs. Katinai tokia maža, nori plaukioti joje, matė antiną upelį, plaukioja koks karalius. Suko ratelius gagena, pupusėlės pasikėdena, gulbė tvenkiniai gražuolė, baltas karvas lyg snieguolis, plūduriuoja galvą kraipo ir iš žvirblio pasišaipo. Ei, žvirbleli, ko ten šiaušias, per mažai vandens pakriaušia. Tai striksėki pas mane, pasiplaukiosim drauge. Žvirblis kiškojelę vieną įsigando. Strikti pievą, tvenkinysim per gilus, o bala kaip tik jam bus. Šventėje dalyvauja ne pirmą kartą. O gal yra mokytoja, kuri prisimena pirmąją mūsų šventę? Eilę metų dalyvauju mūsų šventėse. Kokius įspūdžius išsinešat? Patys pirmieji įspūdžiai tai gimsta tada, kada susirandame eilėraštį ir vaikai jau jį deklamuoti labai nori visi. Tai mes organizuojame grupėje, apdovanojame kiekvieną už jo pastangas, ir kuris ir deklamuoja, ir kuris tik kelis žodžius pasako. Ir tai džiaugiamės. O kai galime sivežti tokius nepakartojamus kaip mūsų meilė, kaip mano joja, tai esu iš vis tokia laiminga, nemoku sakyti. Ačiū tau. Jis laimingas, ne žiema, kažkur pratingus, anei salčio, anei sniego, gal pavyks rast kur sliekas, nustraksėsis tuoj po krūmo, ras seklytę, bus gardumo. Jei grūdelių bus daugiau, pasikviet draugus skubiau ir vaisinsis, ir čiauskės, garsiai čik-čik skambės. Greitai padirba pritupėm. Ar jūs pasiruošę kilti? 3, 2, 1 ir judam. Klausykit garso, reikia daugiau garso. Paplojam, tėveliai, visi paplojam. O, judam. Labai gerai.
į saulutę svirbiai renka. Nekentiesim vyrai, ne. Nusibodo sapas menkas ir nakvynė kamine. Nebestūgaus vėjas varbiai, skuba kovas. Nevėluos gasim vyrai, kovo garbiai, svirbių puotą inkeluos. Bravo! Matė ganda baltą mėgstalių, palikti šaltą, toli ėga, kas kojas, tik batelių nenešoj. Gandas kaka gena, vasarą pas mus gyvena, o į Afrikos žemyną rudenį įsidagina. Draugystė. Sujudo čiurenti paukštelį iš ryto, mažutė zylutė iš lizdo iškrito, o katinas rainas netoli sėdėjo ir mažą paukštelį žoliai pastebėjo. Sujudino ūsus, primerkė akis ir rodės, kad puls ir tuojau sudrėskis. Sušuko, supliko zylutė mama, sujudo ir didelė kregždžių šeima. Vyt vyt šaukė kregždės, vyt vyt bėgėdė, o jis dar zylutės mažos nesuėdė. Ir pešė jam kailį, ir ūsus jam suko, kol šis neiškentis į krūmus praspruko. Žinok, jei tektų labai nukentėti, tik draugas nelaimėje gali padėti. Jis neatlėkė vėlėda, tukai ir negėda, kojose tik šleivos, akys šiek tiek kreivos, snapas vietoj nosies, sparnai nesumose, o tik šluota priedo sidabruota. Gerą jums dainuoti su visom galvelėm, o man didis vargas su 5 dukrelėm. Reik visas aprengti, dailiai šukuoti, ką ten jėgutėliai žiūrėjo kukuoti, ką ten kiškiui, ką ten vilkiui, man reik drobės pirkti, man reik žalio šiltis Ivinskis. Kregždutė visą dieną kregždė, melsvą dangų karpo, kad pasigalėtų debesėlių švarką. Vežu tam prie kelio, po lietaus apsiaustą, žemuogiai suknelę, pavyškiai kurausta, prieš mažus kiautelius, tapačius takelį tą, kuris vaikutį vestų į saklelį. Rytos spindulėlis kaip pagaus randą, skris maža kregždutė, vėl tarpyti dangų. Kas per paukštis ta pelėda, gal dėl to, kad pelės ėda. Grobio tyko naktimis, mielai miega dienomis, akys didelės apvalios, plunksnų kuokštai kaip auselės, snapas trumpas kaip kablys, stipriom kojom paukštis šis, moka ūbauti pelėdos. Joms nerūpi jokios pėlės, gerai mato, gerai girdi. Kas ir kur giliai ten lindi.
Jei miške jos vis dar rastų, tai ko gero nesuprastų kamuoliukų, pagalvokit. Tenisą pažaisti svajoti. Klaškosi dreviai pelėda, pakliuvo tikrą bėdą, ei žvirbliukai mokiniai, dingo mano akiniai, padėjau, pamiršau, gali balą nukišau, tai dabar be akinių, nematysiu mokinių, o žvirbliukai taip nustebo, jam tavo snapo kabo. Varna, kar, jau nesuprantu dabar. Vakar baltos snaigės krito, šiandien sniego sauja liko. Kapsi iš dangaus lašai, tuoj sušlaps galva, sparnai ir išvis atskris galėsiu, jeigu dar ant šakos tupėsiu. Maloniau, kai snaigės krito, nors man jos ir nepatiko, nes nuo jų baltos spalvos sukosi galva kažkas. Nusipurtysiu lašus ir nuskrisiu į svečius, aplankysiu draugą kėkštą, pavaišins mane skanėstų, gal kavos giliukų gausiu, šnekučiuodama ragausiu ir nesuksiu sau galvos dėl tokios keistos žiemos. Parskrido į tėviškių paukščių karalius, parūpo varlytės jam, rūdos ir žalios, įbrido karalius varliauti į balą, sujudo varlytės pakėkė skandalą. Jei norit karaliau ramiai karaliauti, nedrums vandenėlio ir liaukis varliauti. O jei nesiliausi varliausi rūstus, nutrauksiu nuo kojų raudonus batus. Oi, koks mandras, oi, koks mandras, po žiemos sugrįžo gandras. Sparnai platus, plunksnas šilga, kojos tiesios, snapas ilgas. Gandras Afrikoj žiemojo, ten gilė šaltis kojų, bet kas kartą prisiminęs, jis ilgėjosi gimtinės. Į gandralizdį sugrįžo gandras dairos išdidžiai, čia laukai gimti ir ploniai, čia varlių pilni dirvonai, jis visiems čia diriguoja, snapu garsiai kleketuoja, o mes džiaugiamės, kad gandras grįžo, nors ir labai mandras. Stovi gandras viena kojas ir valytėmis keliojo, klaipo galva, napasuka, sužvejos valiuką, gabėmės kelėsiuką, likatytės odego, kas tai snapas ilgas, plonas, atvalysiu kapitoną. Klus valiukas palapu, gandras suka, čiup snapu, snapą jis aukštai iškėlė, gamatai, kur mano meskelėlė. Atėjo dėjus, kad
Iš pietų parskrido gandras, žiemą praeitą jis panilą, kalbino ten krokodilą, o kai tik žiema išėjo, gandras tuoj namo parskriejo, suka ratą virš laukų, džiaugiasi, kaip čia gražu. Varlės kvaksi, kvak, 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 jis piktesnis nei šuva, jo geriau jo nesutikti ir visom sveikom išlikti. Nes jis kiš raudoną snapą tarp žolių ir bris į balą. Ten ieškos žalios varlės, jei suras, pralyti norės. Kai prie kūdros eis artyn, ners varlytės kuo gilyn. Tyliai visos ten tupės, gandras kol namo nuskries. Koks mandras, oi koks mandras, po žiemos sugrįžo gandras. Sparnai platūs, plunksnos žvilga, kojos tiesios, snapas ilgas. Gandras Afrikoje žiemojo, ten negėlė šaltis kojų, bet kas kartą prisiminęs, jis ilgėjosi gimtinės. Į gandralizdį sugrįžęs, gandras dairosi išdidžiai. Čia laukai gimti ir kloniai, čia varlių pilni dirvonai. Jis visiems čia diriguoja, snapų garsiai klegebuoja. O mes džiaugiamės, kad gandras grįžo, nors jis labai mandras. Zita Gažauskaitė, Valių šokis. Varlė stebi pievoj gandrą, tos per aukštą žolę brenda, kvaksi šūkauja viliokės. Tau gandreli, mūsų šokis, jeigu šokė negana, va, pasveikinsim dainą. O garnys ilgai nesnaudė, kad valės snapus sugaudė. Padėkot manyčiau verta, jums už linksmąjį koncertą, nuskraidinsiu jūs visas iš Kemsyno į Dausas. Ar gerai girdite mokį? Ar mes galime padėti šventę? Ar man... Klausykit, pas jūs atvyko baltoji meška iš tolimųjų šalių, jūs keliaujate daug miestų, sužinojau, kad turite nuostabią šventę, taip? O kaip tai vadinasi? Poezijos pavasarėlis jūsų kūrybai!
visiems, kurie buvo, kurie dalyvavo ir labai kviečiu mūsų ir toliau nepamiršti ir pas mus atvykti ir kitais metais. Bet aš noriu dar tarti labai didelį ačiū ir tiems žmonėms, kas sumanė šitą. Šiemet tai yra 11 metai ir mūsų Ramunė tai yra ta, kuri 11 metų ir veda šį renginį. Ir ačiū labai Genutei, sumanytojai, kurie ir organizavo visą šitą mūsų šventę. Tai nuoširdus ačiū.